Labą dieną visiems mūsų YouTube'o su Žalgirio kanalo žiūrovų. Šiandien mūsų Respublikos apskrito savo svečiai yra vienas žymiausių Lietuvos psichologų Gediminas Navaitis ir vienas žymiausių Lietuvos sociologų būtent Vladas Gaidys. Tai gal pretekstu šitą mūsų pokalbį tapo ką tik Gedimino, kuris turi politiko darbo patirtį, dirba Seime ir dažnai kalbame apie Lietuvos žmonių gerovę, išėjusi knyga, kuri vadinasi Sėkmės formulės. Tai kadangi visas tas, ką jūs rašote, Gediminai, visi orientuota į mūsų Lietuvos žmonės, kad jie būtų laimingesni, bet nugyvenam tokiu neramiu laikotarpiu, keičiasi tos vertybės, tai vienu žodžiu, kas dabar vyksta Lietuvoje, kad jums reikėjo parašyti šitą knygą ir kad kažkaip pasidalinti savo matymais kažkokiais, tai ten mūsų toj ir tapatybė tautinė prarandam ir geopolitinė situacija, karais iš visų pusių čia mums grasina ten ir valdžios baigės ten tokios jau sumaterilėjusios nelabai žmonėm tais rinkėjais duomis, tai kas vis tik tai buvo? Jūs labai gerai užsiminėt iš karto ko ne pirmų sakinių, kalbant apie tapatybę. Nes akivaizdu, kad skirtinga tapatybė skirtingai mato laimingą gyvenimą ir atitinkamai skirtingą sėkmę. Nu, tiesiog paprastas pavyzdys, kad galbūt vienuolis ir verslininkas, kuris siekia uždirbti milijoną, nu, jie kitaip supranta pasaulį. Tai tada galim klausti, kaip šiandien keičiasi Lietuvos žmonių tapatybė. Ir vėlgi atkreipčiau dėmesį į tai, kas dažnai yra pastebima, apie ką kalbama, bet tame galima pažiūrėti ir kai kuriuo kitų požiūrių. Sakysim, nežinau, kada šita laida bus prieš rugsėjo pirmą ar po, bet mokykla. Kokį šiandien jinai žmogų ugdo? Labai tarp kitko yra įdomu surinkti Google'e ugdymo tikslai. Ten nuolat bus kalbama apie kompetenciją, apie tam tikrus įgūdžius, bet koks žmogus turėtų būti, apie tai sunkiai rasime. Ir tada ką matome, kad ugdomas, visada užsakymas yra tas pats. Užsakymas ateina iš tų jėgų, kurios valdo visuomenį. Tada matome, kad ugdomas lojalus korporacijoms, nesiejantis savęs su konkrečiai Lietuva, kažkaip žmogus, kuris gali rasti laimę, nebijokim to žodžio, nesvarbu, kur Hongkonge, Amerikoje ar dar kur nors. Kažkaip tas žmogus žino, kad reikia agresyviai konkuruoti, todėl nuolat girdime apie patyčias mokykloje. Tas žmogus žino, kad Lietuva savotiškai yra, nėra, jam mažai svarbi ir todėl nuosekliai nesidomi Lietuvos istorija, vis prasčiau ją žino. Ir taip pat lietuvių kalba, bet užtat puikiai žino anglų kalbą. Privalumas be abejo žinoti užsienio kalbą. Ir taip pat tas žmogus turėti kažkokią tai skatinimo sistemą. Tai jisai žino, kad čia pas tave ant stalo matau telefoną, tai žinok, mokykloje su tuo telefonu būtum tarp atstumtųjų. Nes reikia turėti naujausio modelio iš mano telefonų. Pamėginkit, gausia tad gal taip turi būti. Nu tai, dabar, kur būtų esminis klausimas ir kodėl va čia, apie tą knygą dar kartą ją parodžiau mūsų žiūrovams. Esminis klausimas, ar šitas tapatumas yra laimės sukuria prielaidą laimingam gyvenimui. Ir pasakyčiau, kad nelabai, nes kaip pavyzdys, psichologai, nepaneiksime, šiandien turi vis daugiau ir daugiau darbo. Todėl, kad vis daugiau ir daugiau žmonių depresijoje, nelaimingų žmonių, turinčių priklausomybės žmonių. Apibendrintai visą tai pavadinčiau stresu. Tai yra streso pasekmės. Ir tada vėlgi galime, visada matom perėjimus į visuomenę situaciją. Apytikrai turbūt jau bus virš pusės amžiaus, kada perėjome prie 40 valandų darbo savaitės. Pinigų nuo to laiko, turtingumo, kalbu apie vakarų visuomenės, tikrai padaugėjo. Bet, žinot, posakį, laikas pinigai. Tai va šitas posakis nerealizuotas.
darbo laikas realiai ne tik nesutrumpėjo, bet ir vis nuolat auga. Nes konkurencija, įtampos. Ir dar galim pasidžiaugti, kad mes Europoje, tame tarpe ir Lietuvoje, gyvenam savotiškai komforto zonoje. Nes papasakosiu, manau, ir žiūrovams, ir jums įdomu bus, teko būti Taivane. Ir ten yra toksai naktinis turgus, Taibėjuje. Maždaug tie patys gariūnai dar prastesni, tik tai naktį ir centrinėse gatvėse. Tai vaikštant, na, kažkaip kyla mintis, kad reikia ir į tualetą užeiti. Ir tada vietinis tas, kuris prie mūsų pridėtas, reiškia, kaip ir nevertėjas, bet pagalbininkas, sako, užeinam į mano institutą. Ir mes ateiname į 9 valandą, visi langai šviečia, visi žmonės dirba. Tas klausimas, kodėl, nu, todėl, kad viršininkas dar neišėjo. Reikia negražu išeiti iš darbo, kol viršininkas. Ir pasakoja kaip pasiekimą, kad seniau iš vis nebuvo atostogų, dabar jau atostogas jie turi, 5 dienas. Bet yra jų tradicijoje gražu pirmą atostogų dieną pusę dienos pasėdėti darbe ir užbaigti nebaigtus darbus, o paskutinę pusę dienos vėlgi ateiti ir padirbėti pasiruošiant toliau darbą. Iškia, žmonės gyvena realiai su 3, gal 4 dienų atostogomis. Tai kai kurie panašūs dalykai vyksta ir Lietuvoje. Aš šitą papasakoju kaip ryškų pavyzdį, kad nepavydėtumėte Azijai. O visa tai kelia natūraliai stresą. Čia, aš manau, Vladas mums gali gana daug papasakoti, kaip šiandien žmonės išgyvena stresą, bet aš paėmiau tik vieną aspektą. Darbas. Turime ir kitus, nepasitenkinimas valdžia, karo pavojus, daugybė kitų dalykų, kurie irgi kelia stresą, tai kad užbaigiant šitą, po to kalbėsim galbūt detaliau, viena iš sėkmės formulių, tai yra streso suvaldymas. Gerai, bet vat, jau kaip ir aptarėm lygtai ten, norėtųsi ir kaip ir Vlado išgirs, vat, ten. Bet man pačio, vat, Gediminai tokia sukėlė mintis, vat, tie pasakymai tokie, gerai, pas mane yra anūkai ir aš labai noriu, kad jie užaugtų gerai žmonėm. Ir va dabar tą klausydamas, jeigu man dar, man pačiam lygtai buvo kažkas tai aišku, kad čia gerbtėvė motina, kažkas tai susijęs su 10 dievo įsakymų, tai aš dabar žiūriu, kas dabar darosi ir iš pačio pamąstymų, tai palauk, jeigu aš ten tyčiojus iš kažko, kažką tai skriaudžiu, aš daraus lyderis ir ten man tas geras elgesys ir man tada kyla dilema, tai ir man ten tu augint tuos vaikus gerai žmonėm ar taip, tik ar juos ten stengtis pagal savo tokį, bet kažkokius ten supratimo vertybės kalbėti ar kalbėtis ruošiant gyvenimą, kad tu klausyk. Griebk, jimk, mušk, ten yra, tai gerbiamas Vladai, pratesdamas mintį, tai jūs paminykit man iš šitą klausimą irgi atsakyklai, ta kaip Gediminas. Nu, gal dėl Gedimino pagrindinių tų punktų, šiaip aš atėjau čia diskutuoti ir galbūt prieštaraukti. Man irgi nepatinka. Vakarų civilizacija, vakarų visuomenės jos tikrai tas depresijų tas momentas yra stiprus, gal didėjantis ir streso, tie kokie tai parametrai, momentai, nors Skandinavijos šalis nepasakysi, kad ten visuomenė ten stresuotų. Kadangi mes vienas kitam prieštaraujam, tai aš truputį įsiterpsiu, kad laimingiausia šalis laiko, manau, viena iš laimingiausių Danija, ir kaip tik daugiausiai suvalgo tablečių nuo depresijų. Nu, čia apie Lietuvą, jeigu kalbėti apie Lietuvą, tai čia pavasarį labai nuskambėjo, kad Lietuva ten pagal laimingumo jaunimo tenais, ten pirmoji vietoje iš visų ten šalių. Aš žiūrėjau aš tą ataskaitą, žiūrėjau, koks ten rodiklis ir didelės paklaidos yra ten, bet jie ir nurodo ten kokias ten rėmose, bet yra ir daug kitų rodiklių, barometro ir vartotojų pasitikėjimo rodiklis, kad Lietuva šiuo metu visai neblogai Lietuva atrodo, ypatingai jaunimas ir dėl kai kurio iškių priežasčių. Ir ypač jeigu laike pažiūrėti, kas buvo 90-ieji metai,
Lietuva buvo viena iš nelaimingiausių šalių, depresyvių ir šiuo metu, ypač jaunimas, manyčiau, kad dėl tų pačių, taip minėta, kalbų mokėjimas, kalbos, tiksliau, anglų kalbos mokėjimas, kas lyginant su ta vyriausiaja karta, nu, nepalyginami yra technologijos. Ir tam kontekste, tai jeigu jaunimas priskiriamas prie laimingiausių pagal tą rodiklį, tai tie vyresnieji, 44 vieta. Ten visiškai kitas pasaulis, kitos nuotaikos, kiti dalykai. O jaunimas, nors aš pripažįstu, kad tuo tokio užtenka anglų kalbos, nebereikia Lietuvos istorijos ir tą jie turi. Bet nesakyčiau, kad jie nelaimingi. Tai labai yra gerai, kad mes vienas kitam ne pritarinėjame, kaip dažnai būna diskusijose, kad jūs protingai sakėte, o jūs dar protingiau. Kad atsiranda galimybė pamatyti reiškinio įvairius aspektus. Ir tas aspektas įvairumo, iš to, ką Vladas sakė, ir kur aš irgi tuos skaičius žinau, kurie man gražus, kad Lietuva su laimingumo rodikliais šoktelėjo pastebimai į aukštesnę vietą. Bet labai aiškiai matome konfliktą, sakyčiau, tarp kartų, kada viena karta priima vienas vertybės, o ankstesnė karta orientuojasi ir kitas vertybės. Nes jeigu negalim atsakyti, ir manau, kaip ne vienas, kuris žiūri šitą laidą, kaip jeigu vyresnio amžiaus žmogus, negali atsakyti, o kaip reikėtų šiandieną ugdyti savo vaikus, ką kaip kitko paminėjai, ko jiems trūksta, ką jiems duoti. Tai iš kitos pusės matau čia ir problemą, nutrūkimą kultūrinės grandinės. Kad, jeigu nėra perimimo tarp kartų, jeigu tada žmogus pasijunta ganėtinai vienišas. Jis nėra nei kažkieno paveldėtojais, nei tas, kuris toliau nešta tas idėjas, tas mintis. Jis tiesiog lieka vienas tame pasaulyje. Ir nemanyčiau, kad dėl to jisai vėliau galbūt, vėlesnėme amžiuje gerai pasijus. Gerai, tada vadai, va jums sukonkretinam, va jau čia mes kabinam kai kurius dalykus, apjungiam va visas tas, kas įeina, tai va stresas, įpročiai, profesija, šeima, tai va ten yra, apie šeimą lyg tai va biškį pakalbinam, dėl profesijos galimybės, va tie įpročiai, šitos kartos ir mūsų, tos senesnės, jeigu kalbant, ir va su jų santykiai su stresu. Na tai manyčiau labai paprasta iliustracija. Aš tikrai esu įsitikinęs, kad va čia iš mūsų trijų ir veikiausiai daugiau rastų mano pusėje ekrano, abejočiau, kada paskutinį kartą buvai kazino. Čia blomai nebuvo. Nu tai va, galėtų kada apsilaikyti, sužinoti, kas ten, kas tai per dalykas. Bet tiesiog atkreipčiau dėmesį, kad maždaug per 2,5-3 metus lošimo apimtis Lietuvoje išaugo nuo 1 milijardo iki 2 milijardų, gal net truputį daugiau. Tai yra labai radikalus, esminis rinkos pasikeitimas. Visgi kiekvienas supranta, kas yra milijardas ir kas yra 2 milijardai. Tai vėlgi akivaizdu, kad... Bet jūs man tada gedrimi, nesipašau, negalimi. Tai jūs man paaiškinkit vienu žodžiu, kas čia yra, kaip aš tą turėčiau vertinti, ar tai, kad mes labai gerai gyvenam, ar tai, kad žmonės, kad sako, kaip firmos reikalai, nu ką sako, galiu pasakyti, loterijos bilietus šeimininkas perka, ar tas žmonių, sakykime, įėjimas kažkokios tai laimės ieškojimo to tokio, kuris, ar čia tik tai pelna šitų kazino savininkų. Kaip aš turėčiau vertinti, kad čia išaugo, kad žmonės nepasitikė savo darbo ir eina bandyti laimę kažkur tai va tokiuose? Galima ir tokiu požiūriu, ir tokiu aspektu pažiūrėti, bet mes pradėjom kalbėti apie įpročius. Tai yra akivaizdu, kad, sakysim, aš dabar čia pajokavęs gundžiau, nueiti į kazino, tai gerai, nueisi į kazino.
Tai pasižiūrėsi. Bet aš esu gana tvirtai žinau, kad antrą kartą veikiausiai neįsi. Nu gerai, nueisi dar vieną kartą. Bet nevaikščiosi tenai kartą per savaitę. Tiesiog nėra to įpročio. Labai menka tikimybė, kad jau tokiame amžiuje tas įprotis atsirastų. O kalbant apie jaunesnius žmonės, jie tam, kad rinka šitaip pasikeistų, turėjo atsirasti įprotis. Vadinasi, turim vieną sritį, kur matome, ir taip aiškinimas gali būti labai įvairus, kad jaučiasi blogai, dėl to nori, reiškia, ieško kažkokios galimybės keisti savo materialinę padėtį ir jau įgijo įprotį vaikščioti į kazino. Ar ten lošimo automatų salonus, ar tos pačius loterijos bilietus pirkti, bet dažniausiai į ką atkreipčiau dėmesį, dažniausiai tai vyksta internete, internetiniai lošimai. Vadinasi, vėlgi tai turėtų būti sąlyginai jaunesni žmonės, na, sakyčiau, iki 40. Tai kokio Šarūnas Stepukonis, pats geriausias pavyzdys. Taip, ir, reiškia, galim ir kitus pamatyti, va, sakysim, rūkymo srityje, tai irgi yra įprotis. Ir visokios ribojimai daromi, bet jų poveikis labai abejotinas, todėl kad tradicinės cigaretės keičia elektroninės, galima šnekėti, kad jos tarsi saugesnės, bet vieną šitą pasakymą man turbūt ausi kas nors nusuktų. Kad, ne, šitas, gerbiamas Vladai, kad nekabintų iš šiamų makaronų, sakė, prieštarausit, tai ką iš čia per tokio blogo pasakė ir neteisingai, bet sudėliokit man. Nu, gal, kaip Gediminas pavaizdavo jaunimą, tai pirmasis nuo manęs. Tai aš to jaunimu galiu taip net pažįstu, kada eitų jie loš, tai tenka aš gal labiau jaučiu jaunimą. Čia tie, kurie pradeda ten tose biržose lošti, investuoti kažką, tai rizikuoti, kas nėra būdingas, nėra būdinga mūsų kartai, tas pinigų įdarbinimas tenka. Ir ten buvo pasakymas, ką sakyti jaunimui, kaip ten auklėtojas yra dabar socialiniai tinklai ir internetas. Ir man atrodo, visą kitą tas traukinys nuvažiavo, ten tų kitų auklėtojų, kurie nelabai ką gali pasakyti, aš manau, ar tiek kitos kiti kultūriniai kokie tai kodai, ženklai, kur tėvai nebespėjo tiesiog sekti. Tai pavyzdys, vis tiek visada bus tas veiksnys, kuris labiau veiks net už socialinius tinklus. Tėvų gyvenimo pavyzdys. Ir čia, matyt, toliau kalbėdami logiškai ateisime prie šeimos, bet pagal knygos logiką, dar truputėlį atkreipčiau dėmesį į profesiją. Ne, palaukit, Gediminai, tėvai, vyra, šeima, tada yra mokykla. Ir dabar tą, ką pasakė Vladas, aš taip suprantu, nei tėvai, nei mokykla jau ne tiek nedaro, kiek duoda būtent socialiniai tinklai visi ten auklėje. Tai maža dalim, taip. Čia gerai ar blogai? O tiesiog yra kaip yra. Nu, ar gerai ar blogai žemės trauka, nu, nebūtų traukos, tai mes skraidytume, bet lygiai taip pat ir čia. Reiškia, gyvename pasaulyje, kuriame internetas, tarp kitko ir globalus internetas, reiškia, apie įvykius kartais Amerikoje mes žinome galbūt net dažnai ir daugiau negu kad apie įvykius Lietuvoje. Nu, kad aš net internetu nesinaudodamas, žiūrėdamas LRT žinias, žinau, kas kaip vyksta Amerikoje rinkimai. Apie Lietuvos aš nieko nežinau. Tai vienas iš pavyzdžių, bet... Tai čia gerai ar blogai, vat man pasakyti. Jeigu aš čia gyvendamas, nežinau, kas Lietuvoje dedas. Bet man ten kiša kiekvieną dieną mūsų šita visuomeninis transliuotojas man paaiškina, ką ten, vienu žodžiu, ten padarė vienas, padarė kitas, o kada apie savo rinkimus mes nežinom, tai mes į kur mes čia einam? Kokie čia, vienu žodžiu... Labai nori sudėlioti gerai ir blogai, aš kalbu apie tai, kad pasaulis... Ne, mes kalbam apie sėkmę. Apie sėkmę. Tai va, kaip pavyzdys, sėkmės.
Yra toksai ten apačiame LRT žaidimėlis plepatūnų auksinis protas. Tenai nuolat užduodamas klausimas apie Amerikos krepšinio įvairias komandas. Taip, taip. Iškia, vadinasi, šiuolaikinis žmogus to užduodančio klausimo požiūriu turėtų būti įsigilinęs į Amerikos sportą ir galėti atsakyti klausimą, ar ten kažkokio tai Čikagos priklauso pirmai, ar kažkai nežinau kuriai lygai, o ar New York'as nepriklauso. Manyčiau, kad labai daug žmonių galvoja, o velniam man iš viso apie tai žinoti, kodėl aš turiu domėtis Amerikos sporto komandų pasiskirstymu. Tai čia apie politiką dar galim rasti prasmę, kad ta politika nu, vis tiek turės tam tikrą įtaką Lietuvai. O vat kodėl mes turim perimti tą kultūrinį kodą? Ir kodėl kažkas, vat, sėdėdama šalia tave, sako, nu tai tu atsilikėlis kažkoks, tu nežinai, kokia ten Čikagos komanda, kokią vietą užėmė. Ir panašus klausimai, jie nu, nėra visai tai iš lubų paimti, jie rodo tam tikrą ir vedančiųjų, ir dalies žiūrinčių interesų ratą. Tendencijos. Ir jo, tai vat, tos tendencijos aš apie ją susiminiau ir mes abu apie ją susiminėm, kad žmogus manoma, kad jisai yra sėkmingas, jeigu jisai vis mažiau sieja save su Lietuva, o su visu pasauliu. Tame negalima išvelgti vieni neigiamo aspekto, nes jeigu tu gerai žinai pasaulį, tai gerai, privalumas. Bet iš karto atsiranda ir kitas momentas. Jeigu tu gerai žinodamas pasaulį, nežinai Lietuvos, tai tada aš jau privalumo čia nelabai išvelgčiau. Nu, negalėčiau Vladai diskutuoti su Gediminu, kadangi aš auksinio proto nežiūriu. Tik aš supratau, kad ten, pavyzdžiui, apie Varėnos krepšinio čempionatą, apie Dičių komandą, tai niekas nekalba. Tada Vladai klausimas, ar mes jau esam ten dar vieną žvaigždutę ant Amerikos vėliavos, ar mes dar trispalvę, nes jau čia pas mus ir Ukrainos kapo, ir vaivorykštinės, tai kas mes tokie esam tada? Nu, taip, atsiprašau, kad įsitepsiu, nes Valadas tiesiog gali labai tiksliai atsakyti. Nes aš prisimenu, kad buvo sociologinė apklausa su gana keistu klausimu, bet įdomu. Kas tu esi labiau, ar europietis, ar lietuvis? Čia jau ten lietuvis. Tiesiog, nu, aš pamenu tą klausimą. Europietis, tai tik savai neaišku. Žinau, kad ne azijatas. O dėl to žvaigždutės, 51 žvaigždutė, aš sakyčiau, kad visgi 27 Europos šalių. Europos šalių kontekstą, bet pagal įvairiausius rodiklius, Lietuva užima pirmą vietą, kaip vertina Europos buvimą Europos Sąjungoje ir įvairius parametrus, integracijos parametrus. Tikrai čia daug pirmajame įvairiausių aspektų ir tas Europarometras paspovėtų, tie klausimai ten yra, galima atitir dinamiką, ir viską. Lietuva viena iš tų yra. Ir dabar apie tą jaunimą, apie kurį kalbėjom, pradėjom, visgi kodėl kažkoks sėkmingumo, laimingumo, kitai parametrai, kaip aš juos matau iš kažkokių tai rodiklių. Manau, kad va susieta su požiūriu Europos Sąjunga, kad jeigu čia kažkas tai nepavyks, ar nepavyksta, ot visada yra galimybė važiuoti į Londoną, į Škotiją, į kur ten daugybė jau tų lietuvių, tenais ištisi kaimai persikėlė, ten, kad Vilniuje turbūt neras žmogus iš Kupiškio draugų, o Londone turbūt suras. Ot kažkaip apsikeitė va taip ir skirtingai nuo Estų Latvijų turbūt, ot Lietuva tuo požiūriu susintegravo ir tie tautiniai momentai gali... Bet tada žiūrėkit, Vladai, man iš karto kitas iš jūsų pasakymų sutinku su viskuo, bet turbūt ir jūs važinėjat ir iš Lietuvos išvažiuojat. Ar matėt kur nors šitiek propagandinių europinių stendų kaip pas mus?
Jeigu prie kiekvieno objekto kabo, kad čia remia Europos Sąjunga, jeigu man kiekvieną dieną per televizorių ta formuoja nuomonę. Pradžiūrėkite, ne tik atformuoja, bet ne, migrantai laivo atvykdus, kur rodo, kaip ten gerai lietuviai gyvenantų, čia aš matau skatinimas va, mūsų išvaryti šito žemė savo ploto ir tapti kažkokiais globalistais, kažkokiais, nu, jeigu nori žodžiuoti mankurtais, kuriem ten va, ten kažkas tai rūpi, o čia visos šitos vertybės, kas yra čia, mums dedam kryžį. Nu, aš manau, kad tai iš tikrųjų taip yra, žurnalistai jie susiorientavę tikrai į tą pusę. Kas moka pinigus, tas bus toks sakė. Man atrodo, tai ganėtinai natūraliai, ten tiesiog jie tokie yra kaip ir dėl daugelių kitų vertybių. Žurnalistinis o tas ratas, nu, tie, kurie pasirodo per televiziją, nu, jie gerokai skiriasi nuo tokių statistinių ten rajonų centrų gyventojų, ką aš matau iš anketų, ten, kaip jie vertina vieną ar kitą geopolitinės orientacijos, kokios tai požiūrėjai į praeitį, ekonominiai pagaliau kokie tai momentai, tiesiog elito ir tos tyliosios daugumos ir požiūrėjai tas atsispintės rinkimus. Tai palaukit, bet tai čia labai konkrečiai visų dalykus pasakė Vladai ir tada Gediminas, jeigu ten šitas pakomentuoja, palaukit rajoninė spauda, jinai dar, nu, galbūt vietinių priklausoma, kaip nenori, ten daugiau pozityvo, daugiau yra kultūrinių dalykų ir tie žmonės, kurie čia ir pradėkim kalbėti apie dvi Lietuvas, yra ta tokia visada laikančioje Lietuvos, Vilniaus, Kauno, gal Klaipėdos Lietuvai ir yra visi likusieji. Laukiu, čia iš esmės spausdintas žodis sunaikintas pat kelių savaitraščių, kurie likė rajonuose, jeigu dar šitie laikraštukai įsilaiko ten yra. Ir jeigu žmonės gauna informaciją, kada to pastoviai, kiekvieną, nu kaip ten, kaip ten dar sakė Gebelsas, 10 kart melas pakartotas, sudaros panašus į tiesą, tai man įdomu, kam mum, mažai tautai įsivaikščiančiai, viso šito reikia. Kad mes paliktum, dingtum iš čia, išnyktum kaip tauta ir visas tas, nu čia, priminsiu, kad prie šito stalo pas pirmas pokalbis buvo su Kresencijom Stoškom ir vadinosi, kodėl elitas visada išduoda savo tautą. Tai pakomentuom man savo knygos. Atsiprašau labai. Šitą, kadangi čia jau apie žurnalistus susiminėte, tai reikia į jūsų, reiškia, daržą akmenuką įmesti. Aš prisimenu labai linksmą, man linksmą psichologiškai pokalbį, reiškia, su viena televizija, nereklamuosim kurią, reiškia, kada buvo kalbama apie emigraciją ir, na, sakyčiau, šlovinama, kaip gerai pasisekė žmonėms, kurie atsidūrė ten kažkur. Aš tiesiog atkreipiau dėmesį, kad vieniems, norint pasiekti sėkmę, reikia išvažiuoti. O mes, kurie neišvažiavome, mes sėkmę pasiekėme čia. Tai mes esame socialiniai laimėtojai. Tai prisimenu iki šiol linksmai nusiteikęs, kaip žurnalistė baisiai sutriko, kaip galima vadinti ne tuos, kurie išvažiavo, o tuos, kurie liko socialiniais laimėtojais. Ir čia kalbu apie tam tikras nuostatas ir sujungkime, pamėginkim žingsnelį toliau padaryti. Taip galima išvažiuoti nesvarbu į kur, į Londoną, čia dažnai minime, nes ten tikrai daug lietuvių, ir ten čia, pasiekti tam tikrą statusą ir materialinį gyvenimo lygį. Ar tai laikysim sėkmę? Bet kur yra esminis klausimas. Ar tai grįžtų prie pačios pradžios mūsų pokalbio? Ar reiškia, tokį laimėjimą pasiūlytumėt savo vaikams? Čia retorinis klausimas, nebūtinai jį atsakyti. Nes tai irgi yra laimėjimas, gali būti kitoks laimėjimas. Vadinasi, renkamės tam tikrą prasme tarp tapatybių, ką aš jau minėjau, kad jeigu aš noriu tapti žymių verslininkų ir uždirbti vieną kitą milijardą, ne milijoną, neišvengiamai turiu dirbti globaliai. Bet toliau klausimas, o ką aš darysiu su tais milijardais? Nes jau kai turi, kodėl aš kalbu apie milijardą? Nes jau kada turi milijardą, tai gyvenimo kokybė nesikeičia. Ar turi 100 milijonų, ar turi 50, ar turi milijardą. Tai jisai tampa valdymo įrankiu.
ir tada kam tas valdymas, kam tas įrankis bus panaudotas. Ir čia ir yra klausimas, koks panaudojimas, kokia kryptis suteiktų daugiausiai sėkmės. Manau, kad šiuolaikinė visuomenė į tą klausimą nelabai sugeba atsakyti. Ir čia kalbu ne tik apie Lietuvą. Ir kituose kraštuose situacija panaši. Ir tada grįžtame prie streso, prie kitų klausimų. Arba einame toje, eikim toliau. Gerai, Vladai, tada dar čia papasavo man Gediminas ir tokį klausimą per pratęsiu šiek tiek. Šeštadieniais per LRT, ten šeštą ryto, žiūriu laidą apie ten, dabar pavadinimas užkrito, kaip važinėjo po lietuvių gyventas vietas Amerikoje. Puikios, kažkada tarpukariu išvažiavusių mūsų architektų, statiniai, bažnyčios, ten kultūros ir įstaigos statytos. Ir viskas tuščia, tas bažnyčias perėmės jau, jie kaip medžiai be šaknų. Puikūs specialistai čia atvažiavę, gavę išsimokslinimą Lietuvoje, nuvažiavo Amerikoje ir jau dabar vienas kitas ten lietuviškai dar kalbantis pasakoja, jau čia jau perėmė Lietuvių Ameriką, jau šita švento Kazimiero bažnyčia ne mūsų, šita va jau ten perėmė kažkokį juoduką, jau čia yra, čia net lietuviškos pamaldos nevyksta. Visas tas išvykimas iš Lietuvos ir jie leidimas ten, jie medžiai be šaknų, jie jau nėra Lietuvos piliečiai, nėra, kad dar kažkas ten sušneka ten antros, trečios kartos kažkokį žodį labas, nu tai vat čia yra tendencijos ir prie ko mes einam, tai ir ta laimė gyventi čia pas save namuose, tada šitas būti ir realizuoti tos, sakym, ar čia turėtų būti, vat, bandau įvertinti, kad turint vis tik tai pinigų, tą patį kaip ir Europos Sąjungoje, kai mes stovim, kad vat čia mums jau socialiniai dalykai, ekonomika pagrės. Bet visiems tiem europarlamentaram reikėtų kalti galvą, tik tai ne mūsų kultūros ir papročių ir tautos sąskaita. Šitie dalykai turi būti ir čia atsvara vis tik tai, tu užsidirbinėk tuos pinigus, bet tu grįž gal čia vis tik tai gyventi. Ar kažkur tai ten yra, bet jau Europos man parlamento mūsų narių, va tas nesugebėjimas atstovėti lietuviškų tradicijų kultūros ir įėjimas ant galvą su visais genderizmo idėjom, tai čia labai aiškiai matomas. Ir, o Amerikos pavyzdys dar labiau parodo, kad mūsų nelieka kaip tautos. Tai kokia čia laimė ten yra, kad uždirbsim pinigų, bet va savo šaknis tradicijas nukertam ir jau čia reikia rinktis. Nu, dėl emigracijos, dėl nutautėjimo, tai kad jie integruojasi į tas visuomenės, greičiau, lėčiau, antrą kartą, trečią kartą. Žinoma, kad tai faktas. Bet dabar aš, kai aš minėjau apie tą pozityvų požiūrį į Europos Sąjungos, tos kokias tai momentus, galimybės, tai aš įžiūriu pozityvų dalyką jaunimo atžvilgiu. Ne tai, kad jie ten išvažiuoja, nu tikrai ne, bet kad yra galimybė, yra šansas, kad kai tau bus sunku, nu, bet tu gali kitą dieną imti ir išvažiuoti. Jie, pas juos atsirado tą galimybę, aš manau, kad dėl to ir ta nuotaika pasikeitė. Pasikeitė nuotaika, lyginant, kai buvo 90-ieji metai, ten ir galbūt kitos aplinkybės apsprendė, bet tikrai tos nuotaikos yra kitos ir aš manau, kad viena iš priežasčių tai naujų galimybių atsiradimas. Galimybių, o jeigu norim, mes galim sėsti mašiną, išvažiuoti į Portugaliją, nors ir dabar, o kažkokia tai. Bet žinai, Vladai, o čia yra įdomus klausimas, vėlgi sėtinas su mentalitetu. Jeigu pažiūrėsim, sakysim, į nemadingą šiuo metu rusišką literatūrą, tai ten yra pakankamai daug atvejų, kada žmogus pradeda, kaip bet kokio literatūrą, kad jis pradeda naują gyvenimą. O tai jis tiesiog nutarė, kad jau tas gyvenimas, kuris anksčiau buvo, reikia jį keisti, jis pradeda naują gyvenimą. Ką tada jisai daro? Jisai važiuoja už kokio 1000 km ir tenai jį pradeda. Jeigu paimtume tą patį siužetą vakarų Europos literatūroje, tai tenai naujas gyvenimas pradedamas laike. Nuo pirmadienio pradėsiu naują gyvenimą, nuo naujų metų pradėsiu naują gyvenimą, bet ne erdvėje, ne tai, kad atsidursiu kažkokioje kitoje vietoje. Nors ir Europoje, aišku, buvo labai daug žmonių, kurie važiavo istoriškai pažvelgti į tą pačią Ameriką, į kolonijas ir kitą.
Ir Rusijoje buvo žmonių, kurie pradėdavo laikę naują gyvenimą, bet kaip bendra tokia tendencija. Tik vienas pastebėjimas, nu nemelokim savo, rusų mentalitetas ir mūsų, nu jie labai daug bendro turi. Aš tik tai vat norėjau atkreipti dėmesį tai, kad reiškia, tas apsisprendimas kitam gyvenimui gali būti laike arba erdvėje. Tai šiuo metu, reiškia, kaip ir tiksliai pastebėjote, gal mes tampame labiau panašus į tuos, kurie keičiasi erdvėje. Kad čia vat aš negaliu savęs realizuoti, nu, tai reiškia, kaip ir gerai pasakėjau, vadinasi, į automobilį ir važiuoju ten, kur realizuosiu. Bet yra žmonės, kurie tai sugeba laiką padaryti, kad aš tai darysiu nuo rydienos. Aš kitaip gyvensiu nuo rydienos. Tai irgi turime įdomią temą, galbūt čia sociologinio tyrimo, gražus klausimas su tėvu, norit pradėti naują gyvenimą. Tai reikia būti kitur, ar reikia nuo kada? Erdvė ar laikas? Kas persmerkti? Gerai, kadangi mūsų laikas nenumaldomai bėga, tai mes nepersėsim prie kito stalo. Gerai, tai vienu žodžiu pabaigai keletą žodžių, tai aš taip suprantu, kad aš Germinai perskaitau šitą knygą ir pas mane sėkmės, o va tiek va. Tik tai, vat kur bus didžioji problema. Taip, pas tave sėkmės va tiek va, bet tu turi apsispręsti, kas yra tavo sėkmė. Nes čia aš sakyčiau knyga apie tai, kaip tai pasiekti, bet ką pasiekti, visgi tu turėsi pats nuspręsti. Ir kadangi čia kalbama ir apie šeimą, gal mes dar spėsim kelis žodžius apie ją pasakyti, bet tavo paprastas klausimas, tai jį gali neatsakyti, bet tuo pačiu ir žiūrovams. Bet kur būtų sėkmė šitoje srityje? Turėti 50 meilužių ir visos balerinos, ar pirmoji klasė įsimylėti klasės draugę, vesti ją baigus mokyklą ir laimingai su ją gyventi ir turėti 5 vaikus. Ir kas šiandien būtų tas atsakymas, kuris žmogus va čia pas tave atėjęs galėtų girtis, o žinote, kiek aš čia turėjau seksualinių nuotykių. O kitas sakytų, o žinote... O kodėl tu rodai, Vlado? Nu tai man kaip puikus pavyzdys, o žinote, kaip aš laimingai gyvenu su žmona ir rūpinuosi vaikais ir anūkais. Va čia ir šiandieną mes turim tą klausimą, į kurį nėra tokio lengvo atsakymo. Kad, o kaip turėtų būti? Ką mes siūlome tam pačiam jaunimui? Vladai, kadangi tu atėjai oponuoti, tu dabar sakyk, kad nepirkit šitos knygos. Nepirkit. Taip pat. Vienas dalykas, Gediminą aš pažįstu turbūt 40 metų, net daugiau. Ir jau greitai pusiamžiaus. Jo visos knygos yra labai įdomios, jos kažkaip prieinamos ir parašytos žmogiška kalba. Ne visada psichologai tą padaro. Bet Gedimino knygas tikrai reikia skaityti ir nepraleisti. Prieš tai buvo knyga apie pasakas, turbūt. Taip. Nuostabi knyga, šitą neskaičiau, bet pulsiu skaityti. Gerai, tai labai dėkui, kad radot laiko atėti tiek Gediminui, tiek Vladui. Na ir tikrai taip supratau, kad šitą knygą perskaitysiu ir gal kai bus kažkokių minčių, tai susitiksim antrą kartą, kad jau būsiu skaitęs. Gerai, tai labai dėkui, kad žiūrėjot mūsų laidą, labai ačiū mūsų svečiam, kad išsakė savo mintis, kad rado laiko atėti. Ir aš manau, kad šitas pokalbis buvo ir linksmas, ir įdomus. Tai iki sekančių susitikimų.